rezultatyviausias komandos žaidėjas kartu su Amaru Sila pelnė po 10 taškų, tiesa Abramo tu patiri apmaudžias ir skaudžias nesėkmes. Ignas Argiūnas visiškai žiūrint į tą turnyro lentelę, kaipgi viskas atrodė grupių etapė. Kelia į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalį. Pergalės atveju Jonava užima antrą vietą A grupėje ir Prienų komandos puolimui iš žaidėjo funkcijų karts nuo karto imasi ir Jovanas Gleičius. Na, žinoma, situacija keisis, kai komandoje jau bus Daus Dzūkija. Pasavys labai silpnai atrodo šio sezono pradžioje, bet tas rezultatas tikrai nustebino. Brolio Juliaus vietą užimti tą pagrindinio penkto numerio poziciją. Bet kol kas yra kam žaisti ir vėmato Jūci tokie dainiuose. Vėlgi kartais pavojinga taip gerai žaisti, kaip Vaidas Kariniauskas žaidė Kėdainiuose, nes jau netruko jį perpirkti Utenos Juventus, o oponentai ir Durhamas jau buvo statistas šioje situacijoje 4-0. Sargiūno atsakė. Rungtynėse kaip leido mesti tos tolimus metimus, kaip tiesiog provokavo Kėdainių legionierių iš Italijos prienų krepšininkai. Šį kart nepasiryžo atakuoti. Paprašė Marius Leonavičius, Labas GAS komanda. Likus kiek daugiau nei pusė ketvirtojo kelio, pabandys nutraukti šitą kelią. Atrodo, kad Pavasiusiu nereikia nei daug taškų, nei daug metimų, jog surinktų daug naudingumo balų. Šiandien 7 metimai, 4 taikus, 9 taškai, bet jau 18 naudingumo balų. Kleičius 2+1.